neatnešė jis rožių, nei aukso dovanų, įpynė tik jos grožį gražiausiom iš dainų. Jauna jaunam patiko, be jokios puošmenos, tokia jinai ir lyko skambėjime dainos. Ir skris dainoj kaip aidas, visur pasisvečiuos. Kiti pažins jos veidą, nors ir ne ją bučiuos. Pažins jos rankų jėgą, nors kitos apkabins. Sapnuos ir šauks pro miegą, brangiais vardais vadins. Prabėgs dienų grandinė, užkris kasas šarma, o meilė pirmutinė dainoj ir liks pirma. Kai naktį mėno nardo tarp mirgančių žiedų, neklauskit meilės vardo, jei tūkstančiai vardų.